Sveiki, gyvi rytas su spauda, sveikinasi jau gerokai šiltesnė nei savaitės pradžioje gegužės 10-osios rytą. Ir štai keletas šios dienos įsimintinų datų mūsų šalies istorijoje. 1604 metų gegužės 10-ąją Jėzuito ordino ir Zigmanto Vazos rūpesčių Vilniuje pradėta statyti pirmoji barokinė Švento Kazimiero bažnyčia. 1990-aisiais netoli Kretingos pradėta išgauti lietuvišką naftą. Tiesa, pirmųjų naftos pėdsakų prie Vilniaus aptikta dar 1949 metais. Nuo gegužės 10-ąją 1993-aisiais pirmasis lietuvis ir pirmasis iš Baltijos valstybių alpinistas Vladas Vitkauskas įkopė į aukščiausią pasaulio viršukalnę Everestą, žinoma su Lietuvos trispalve. O Himalajų kalnynui priklausantis Everesto kalnas virš jūros lygio iškilęs net 8848 metrus. Nuo 2002 metais gegužės 10-ąją Vilniuje pradėti Lietuvos valdovų rūmų atstatymo darbai. Valdovų rūmai statyti 1530-aisiais buvo Žygimanto Senojo, Žygimanto Augusto ir kunigaikščių Vazų rezidencija. Nu dabar, kaip kas ryt, kviečiu pažvelgti į spaudos pasaulį. Iki Lietuvos pramonininkų konfederacijos prezidiumo nustatymo termino gegužės 10 dienos kandidatais į Lietuvos pramonininkų konfederacijos prezidentus oficialiai iškelti du verslininkai – Robertas Dargis, statybų uždarosios akcinės bendrovės EIKA direktorius ir Lietuvos nekilnojamojo turto plėtros asociacijos prezidentas, bei Visvaldas Matijošaitis, Vičiūnų įmonių grupės valdybos pirmininkas. Išsamų interviu su šiais kandidatais skaitykite verslo žiniuose. Šiandien prasideda jau 8 geidžiamiausio darbdavio rinkimai, praneša taip pat verslo žinios. Įmonės, kuriuose norisi dirbti, bus renkamos dviejose kategorijose – mažų bei vidutinių įmonių, turinčių iki 250 darbuotojų ir didelių. Tiesa, pernai, kaip ir pastaruosius trejus metus, geidžiamiausio darbdavio titulo niekam netidavė SEB bankas. Šių metis nugalėtojas bus skelbiamas birželio pradžioje. Tiek Lietuvos, tiek užsienio mokslininkai branduolinį kūrą ir dujas vadina neperspektyviomis energetikos rytimis, tačiau mūsų vyriausybė vakar patvirtino būtent šių šaltinių plėtrą. Paskelbti įstatymų projektai dėl Visagino atominės elektrinės ir Klaipėdos suskystintųjų dujų terminalo statybų. Optimizmo, kad energija Lietuvoje taps pigesnė, netrūksta. Tačiau toks planas dujų vartotojus, kuriems dujos nuo Liepos 22-osios brangs 22%, mažai paguodžia. Nėra paaiškinimų, kodėl šis energijos šaltinis brangs, kokio brangumo bus atplukdyta. Tos dujos, kai bus pastatytas terminalas, nuogastaujama dienraštyje Respublika. Dešimtmetis vieną juostai sukurti – tokia lietuviško kino šiandiena. Su ja teko susitaikyti ilgametražio vaidybinio filmo Narcizas kūrybiniai grupiai. Šis filmas – tai 39 režisierės Dovilės Gasiūnaitės debiutas. Jo premjera šiandien rodoma Vilniuje, ryt Kaune. Nuo šį sekmadienį paaiškės, ar juosta nominuota sidabriniai gerviai geriausio filmo kategorijoje pelnys apdovanojimą. Apie tai Lietuvos ryto publikacijoje baigti filmą padėjo užsispyrimas. Artėjančios lietuvių grožinės literatūros pradininko Kristijono Donelaičio 300-osios gimimo metinės virsta svarbia tema ir Vokietijos baltistų mokslinio susivienijimo Baltistenkreis su Berlin darbe. Gegužės 5 dieną Humboldto universitete vykusiojo konferencijoje pasigirdo ir toks klausimas, ar lietuviai savo žymų poetą prikels tik jubilėjiniams metams, taigi šiuo klausimu ir diskutuojama šiandienos Lietuvos žiniuose. Vilniaus diena rašo, šiandien Graikijoje senojoje olimpijoje nuo saulės spindulių bus įžiebta Londono vasaros olimpinių žaidynių ugnis. Pirmasis deglą paims Anglijoje gimęs Graikijos sportininkas, 10 km plaukimo pasaulio čempionas Spyras Gianotis. Nuo po 70 dienų ir 10 tūkstančių km kelionės ugnis Liepos 27-ąją bus įnešta į Londono olimpinį stadioną, kur bus paskelbta 30-ųjų vasaros olimpinių žaidynių pradžia. Darius Maskoliūnas ir Tomas Masiulis po 13 metų grįžta į Eurolygos finalo ketvirtą, praneša Lietuvos rytas. Du Eurolygos čempionai vadovau Žalgirio ir Lietuvos ryto komandų 18-mečiams jaunimo turnyre. Šiandien Stambule Tomas Masiulis į kovą ves Kauno Žalgirio, o Darius Maskoliūnas Vilniaus Lietuvos ryto jaunimą. Apie tai rašinyje jaunimui Eurolygos čempionų pamokos. Na, o artėjant antrajam gegužės savaitgaliui norisi priminti, jog šeštadienį ir sekmadienį Lietuvos nacionalinis operos ir baleto teatras draugės su maždaug 80 pasaulio operos teatrų šeštąjį kartą minės operos dieną. Tad visą savaitgalį teatras bus atviras. Jame vyks nemokami koncertai ir kiti netradiciniai projektai. Taigi išties puiki kultūrinė erdvė maloniai praleisti laiką. Tai tiek šiandien, sakau nuo taikingos dienos ir iki susitikimo rytoj, penktadienį.